Vytauto Barkausko, Belos Bartok bei Antonino Dvoržako kūriniai jau skamba Filharmonijos didžiojoje salėje. Čia repetuoja dirigentė Keri-Lynn Wilson, dirbusi su geriausiais pasaulio orkestrais. Muzikantai tai ne pirmas vizitas Lietuvoje, tačiau sako, kad repertuaras šį kart itin artima širdžiai. Šį kartą laukia labai graži programa. Man labai patinka šis kūrinys. Dvoržako simfonija numeris 7 D-mol. Romantiška, slaviška, minora nuolat keičia mažoras. Kūrinyje labai justi emociniai kontrastai. Pradžia labai tamsi, paslaptinga, galingas skambesys. Antroji dalis labai graži, o trečioje gyvo šokis. O baigėsi galingų finalų, kuriame puikiai girdėti kiekvienas orkestro elementas, jo virtuoziškumas. Tai iššūkis. Šis kūrinys grotas senokai, todėl tai šviežia ir aš labai nekantrauju. Tai didelis, sudėtingas, įtemptas kūrinys, tačiau toks orkestro darbas. Šie metai Keri-Lynn Wilson itin intensyvūs ir svarbūs. Rugsėjį ji buvo pakviesta pasirodyti prestižinėje New Yorko Metropolitan operoje, kur dirigavo Dmitrijų Šostakovičiaus Lady Macbeth iš Vincensko apskrities. Ji susilaukė puikių kritikų atsiliepimų. Tai tikrai buvo svajonės įsipildymas. Kiekvienas dirigentas ar operos ar simfonijų apie tai svajoja. Metropolitan opera New York'e viena svarbiausių vietų pasaulyje. Mokiausi Juilliard'e, kuris yra kitoje gatvės pusėje. Tada ir pamilau operą. Ten pasirodo labai talentingi žmonės, tiek dainininkai ir dirigentai, tiek orkestro muzikantai. Tai buvo dangiška, nuo pat pradžios iki pabaigos. Turėjau 6 pasirodymus. Atlikome Šostakovičiaus Lady Macbeth iš Mcensko apskrities. Tai mano viena mėgstamiausių operų. Buvo tikrai nuostabi patirtis, tačiau tai praėjo ir metas žiūrėti toliau. Mane visuomet į priekį veda skirtingas repertuaras, nuo Šostakovičiaus iki Dvoržako. Visada stengiuosi žiūrėti toliau. Svarbiausia, kad galiu daryti tai, kas labai patinka. Dirigentė šaknys ukrainietiškos, ten vis dar gyveno jos pusbrolis ir jo šeima, todėl prasidėjus karui, ji kilusi nerimą nusprendė paversti veiksmu, įkūrė Ukrainos laisvės orkestrą. Pirmasis koncertas įvyko Varšuvoje, Liepa kolektyvas aplankė svarbiausias Europos ir Jungtinių valstybių koncertų sales – Londone, Berlyne, Edinburgė, Münchene, New York'e, Vašingtone ir kitur. It was out of desperation for my own sanity. Viskas prasidėjo iš desperacijos dėl savo sveiko proto. Skamba savanaudiškai, bet norėjau padėti, ėjau iš proto. Gyvenau siaube, nes ir mano pačios šeima ir draugai gyveno Ukrainoje. Turėjau ką nors daryti. Užuot ėmusi ginklą ir keliavusi į frontą, kaip kad mano pusbrolis, šiuo metu kariaujantis Donbase. Pamaniau, galiu imti batutą ir užsimti muziką. Taip ir kilo mintis apie žmonės turėjusius palikti šalį, pabėgėlių orkestrą. Tokia buvo mintis pirmosiomis karo savaitėmis. Man daug padėjo vyras, šiuo metu vadovaujantis Metropolitan operai. Jis išgirdo mano idėją, jam labai patiko. Tada kreipėmės į Lenkijos operos teatrą, nes jie netoli sienos. Labai organiškai pavyko surinkti muzikantus, rasti finansavimą ir leistis į turą. Dešimt dienų kasdien po 7 valandas su ukrainiečiais muzikantais repetavusi Wilson džiaugiasi. Koncertai praėjo puikiai, o šiuo metu planuojami kitos vasaros pasirodymai. Kaip spėja viską suderinti, sako, reikalinga griežta disciplina. Iš dirigentų tikimasi nemažai, turime ne tik rūpintis muziką, bet ir organizaciniais, administraciniais reikalais. Svarbu išlaikyti pusiausvyrą. Bet visų pirma, reikia vientisumo. Mano kaip dirigentė svarbiausia užduotis – visiškai atsiduoti muzikai, atlikti ją kokybiškai, teisingai interpretuoti kompozitorių. Jei esu nepasiruošusi, tai sugadins kūrinį. Labai rūpinuosi, kad turėčiau laiko ir galėčiau skirti jį vien muzikai ir gilinimui į ją. Tik paskui bandau sutalpinti visus likusius dalykus. A lot of music, but it's what I love to do. Dirigentė Keri-Lynn Wilson kartu su Lietuvos nacionaliniu simfoniniu orkestru Filharmonijos scenoje pasirodys rytoj smuikininkės Rusnės Mataitytės jubiliejų skirtame koncerte.